Sveiki visi, pirmasis N1 lietuviškai. Aš čia Kaune, kartu su Artūru Milakniu. Krepšinė žinomų snaiperių, už aikštelės ribų jis yra vyras, tėtis ir žodžio kišenėje neieškantis žmogus. Taip. Labą dieną. Labą dieną. Kaip sekasi? Po truputį toks šiek tiek apsiniaukęs oras, bet nuotaika gera. Krepšinė šiuo metu užima didžiąją laiko dalį, bet ar planuoja kažkiek į ateitį? Tai jau senokai, jau vis tiek nori, nenori, turi pasiplanuoti kažką, bandai kažkuo domėtis įvairiomis temomis, atrasti, kur tau galbūt labiau įdomu, kas tai atraukia. Tam pačiam krepšinėje tikrai kažkaip tas noras vis didėja, gal net likti kuo ilgiau, ne tik gal kaip žaidėjų, bet kaip ir toliau kaip trenerių galbūt dar kažkas tokio. O nuo ko, galvoji, prasidėti turėtų tavo įėjimas į krepšinį iš trenerio pusės, nežinau, kaip čia pasakyti. Geras klausimas, iš tikrųjų net neįsivaizduoju, iš tikrųjų gal. Manau, kad pirmiausiai turiu pajusti, kad jau baigiai gal kaip krepšininkas, kad jau tikrai turi susitaikyti su tą mintim, kad jau viskas, tu nebegali duoti tiek galbūt kiek. Ne tiek, kiek komandai reikia, bet gal pats save pagauni, kad jau nebesi tam lygyje ir į tą žemesnį, kaip sakoma, gal nesinori vaiti, nes manau, kad ten, jeigu norėtum žaisti tą grepšinį, tai galėtum visą gyvenimą įžaisti, eidamas per visas ten lygas žemiau iki kažkokių tai mėgėjų lygų ir panašiai. Ar turi kokį svajonį trenerį, prie kurio pas kurį dar norėtum pažaisti? Teko žaisti tikrai pas vieną geriausių trenerių ir jisai milžiniškai žingsniais kopė į tą pripažinimą tapti tikrai geriausiu. Būtų buvę smagu, žinai, ir toliau tęsti tą bendradarbiavimą su juo, bet sakau, pasirinko tą kelią aukštesnį. Kopti aukštyn, siekti savo tikslų, tai sakau, gal kažkiek tai būtų vat, įdomu palyginti su gal jo kažkiek moktų Dželko, kas ten kaip, kur, nes daug labai girdytų šnekų, bet šnekos visada yra šnekom, nes kiekvienas, sakau, priima tą informaciją skirtingai, vienam tai galbūt pats blogiausias treneris, kitam pats geriausias treneris, tai galbūt va tą sulygint į galą jau tos karjeros, įdomus. Tai būtų tikrai įdomu. Tu nesenai tapai tėčiu. Ir kaip tau šitos pareigos? Fainas labai, iš tikrųjų. Tai nežinau, kažkaip jau galbūt senai jau norėjau iš tikrųjų ir jaučiausi, kad jau esu pasiruošęs ir pandeminiai tie tokie metai pirmi pasitaikė, neteko dalyvauti gimdyme, negalėjau niekaip, tai žmona viena atstovėjo viską, tai jo padovanojo tokį sūnų, kur dabar tikrai leidžiam tikrai nuostabias dienas, aišku, visko pasitaiko tas auginimas, jisai keičiasi vaikas irgi kiekvieną dieną, atrodo, vis auga, viską sužino, labai tave kopijuoja, tai žiauriai geros dienos. Žinau, kad skaitai knygas. Kokias žanro tas knygas skaitėte? Daug neskaitau, tai tikrai klaidingą informaciją gal pasiekė. Atsiuntė nuotrauką knygų, net žinau, kokias skaitai, bet paklausiu, kad papasakotų. Šiaip daugiausiai visokios apie gal tikrais įvykiais tos paremtos, sakykim, Lietuvos istorijos tų 90-tų, kur ypatingai ta mafija kūrėsi visi tie dalykai. Kažkaip va tos va labai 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 įdomios, tai va šito žanro ir šitų knygų, tai galbūt jo daugiausiai turiu namuose. Dabar daug, sakau, ir tų yra ir serialų lietuviškų, tai va šiti dabar tas metas man va tų ten 90-tų, kur ten kūrėsi, gyveno ir baigėsi jų visų tų mūsų Lietuvos mafijos laikai, tai labiausiai mane domina. Mhm. Dabar įsivaizduok, jeigu čia būtų paskutinė diena tavo gyvenime ir tau reikėtų pasirinkti valgyti paskutinę vakarienę, ne? Kokie būtų tavo pasirinkimai starterio, pagrindinio ir deserto? Bet kas gali būti, tad kas visur.
Jeigu jau taip jau visiškai paskutinė, tai gal kokia būtų balta mišrainė starterį. Antru, tai būtų makaronai su lašiša. Mano žmonos rašti, tai... Prieš varžybinį, ja, tai ar ne? Ja, tai tikrai norėčiau vat, paskutinį kartą dar jais pasimėgauti tą skonį, pajusti tą burnoj, nes nerealiai kažkokį receptą pagavus. O desertas tai visada kažkaip mane, kažkaip sūrio piragas visada jau nesu labai didelis, iš tikrųjų ten tų jau desertų, bet jeigu jau užsinori aš to, tai stengiuosi jau kažkur ar nuės, ar kažkur, tai dėl gero to tikro cheesecake'o vadinkim, tai... O kaip pats sukiesi virtuvėj kažkiek kartų? Kažkiek stengiuosi minimaliai ten, sakau, turiu kelis ten to savo, kuriuos sukuratu juos ir gal daugiau va vasarą kažkaip prie griliaus mėgstu kažką va tokio paeksperimentuoti, kažką pakepti, vis stengiasi, tai kažkiek va vasarą galbūt daugiau, nes virtuvėj varškiečius keptus, va, kepu tikrai ten tokį ilgį likėjau per daug metų atsišlifavęs tas receptas, dar aišku visada užmetu į telefoną, bet kad nepraleist kažko, tai bet jos irgi kaip ir mėgstu, tai va tą dar pasta carbonara kažkokia irgi, va, nesugebu jau tos tikros itališkos, bet jau man ir sakau, kas jau ragavo, tai tik tokia visai neblogai išeina, jau irgi senai gaminės visu tai. Pasko prie grilio, tai jau visokie ir burgeriai ir jau šonkulių tikrai jau tiek daug iškepęs, atkepęs, kad jau irgi, sakau, jau rame sąžinė galiu priimti svečius ir sakyti, kad tikrai iškepsiu skanių šonkulius. Tai va čia pagrindiniai tokie dar. Sakau, bandai ten ir kažko ir žuvį parūkyti, ir dar kažką tai tokių, bet dar reikia, sakau, reikia laiko, tai būna, kad ir, sakau, nesigauna ir tą dar nusiviliu ten, ypatingai kai rūkini 5 valandas ir lauki, tu visą dieną nevalgai ir jau atsidarai. Jau tą stolį burnoja utėlė, ja, ir tada nieko. Atsidarai, išpakuoji ir žiūri, kad nieks nesigavo, neiškėpė ar išsausėjo ir viskas veltai. Tai įdomu būna, skovasavė tikrai įdomu. Dabar pakalbėsime apie temą, kuri tau, žinau, labai patiks, bet pakeisim lokaciją truputėlį įdomesnę. Kaip ir sakiau, Artūro mylimo tema, manau, kaip ir dažno vyro, mašinos. Kokia buvo tavo pati pirma mašina? Oi, Mitsubishi Colt, 92 gimimo, 1.3 benzinukas. Irgi su tėčiu nuvažiavom, vienas pirmųjų gal algų dublerėse, uždirbau ir... Ir kažkaip, nu, dar paskolino, atsimenu, nemažai paskolino, dar tėvai ten. Gal buvo koksai $1,100, tai čia buvo litais kokie apie 4000 litų buvo. Tai aš ten gal kokį pusę buvau susirinkęs ir pusę gal tėvai davė ir važiavom su tokiu sportiniu vairu. Juokdavosi, šaipydavosi ten Žalgirį iš manęs, bet buvo gera mašina, tavsne, pirma. Dabar norėjau paklausti, kokia yra tavo svajonių mašina. Ar galimas variantas, kad jau ją vairuoji vasarą? Ja, čia tikrai taip, jau turiu aš ją. Berods prieš 2 metus teko įsigyti, išsikeitėm. Prieš tai turėjau Audi RS6. Tavo raudona Audi RS6 buvo wow. Aišku, tai dabar ir aš to tiek, labai gaila, wow. Ja, šiek tiek, iš tikrųjų, dabar net ir gaila gal. Tai aišku, buvo, sakau, tas keitimas, jis buvo į svajonių mašiną, į kurią dabar turiu. Tai tuo metu tikrai nebuvo gaila, bet dabar ypatingai va, žiemos metu, kai ją tenka padėti tam poilsiui, žiemos miegui vadinkim, tai tada tikrai kažkaip sukyla tie... sentimentai, kad blemba buvo tikrai žiauriai gera mašina. Raudona RS, ne buvo? Jo, ta spalva kažkiek tai kažkiek koreguodavo, bet jo visumoj jinai šiaip ir atrodo ir važiuodavo labai smagiai.
O kodėl būtent Audi? Tarkim, yra tau kažkoksai labai arčiau širdies? Tai pirmiau, nežinau, kažkaip va, ta, po tos mano pirmos Mitsubishi jau paskui pakilo atlyginimas, aišku, reikėjo ir naujo automobilio, tai tada įsigijau Audi A6. 99. Neblogas upgrade'as šiaip. Jo, nu, jau buvo stiprus, jo. Tai ir kažkaip labai patiko, bet labiausiai tai sakau A8 jau buvo mano, kai turėjau dar, jau su Mitsubishi važinėjau, tai buvo A8, mano buvo jau svajonė, tada dar dublėse Tautvydas Barštys važinėjo su nauja A8, tai kažkoks buvo, atrodo, kaip iš kosmoso nusileidęs ir dvielaivis, tai va tada siekiamybė mano buvo, atsimenu, kad va dabar taupysiu, žaisiu ir bandysiu pagauti tą svajonę, va tą Audi A8. Dabar toksai klausimas, kiek galimai esi greičiausiai važiavęs? Norėjau pasiekti 300 ribą, tai teko galimybė ją pasiekti. O, oh, wow. Kaip? Buvo. Kaip? Tai va, kaip taip man. Buvo įspūdinga. Čia su kokia mašina? Su savo mašina, taip, su savo Audi R8 teko šitą greitį pasiekti. Tai. Susiaurėjo kelias, taip, tai nereikia tiek važiuojant, jau jisai tikrai susiaurėjo tas kelias. Tai buvo yra, sakau, tekė toj trasoj iš tikrųjų važiuot, kur galima tiek važiuot, keliais stengiuosi taip tikrai nevažinėti. Aišku, pasitaiko visokių tų dienų, kada sukyla tas noras šiek tiek paspausti, bet stengiasi kažkur, kur galima tai viršyti tą greitį. Awesome. Labai ačiū. Dėkui. Ačiū jums. Dėkui.